Sveiki. Šiandien mokinsimės skirtumo kelti kvadratu ir užsirašysime skirtumo kvadrato formulę. Bet prieš pradedant žiūrėti šią pamoką, rekomenduoju peržiūrėti pamoką apie sumos kvadratą. Jinai padės jums įsisavinti ir šią pamoką. Taigi, pamoka susidės iš dviejų dalių. Visų pirma, prisiminsime, kokia yra sumos kvadrato formulė ir tada išvedę skirtumo kvadrato formulę, šias dvi formas palyginsime. Ir tada skirtumo kvadrato formulę taikysime dviems uždaviniams. Taigi, pradėkime. Pirma dalis, prisiminkime pradžioje sumos kvadrato formulę. Iš praėjusios pamokos prisiminome, kad tai yra A plus B kvadratu, ar ne, suma pakelta kvadratu. Ir tai yra lygu pirmojo nario kvadratui plus dvigubai abiejų narių sandaugai ir plus antrojo nario kvadratui. O dabar pažiūrėkime, ką gausime, jeigu mes skirtumą kelsime kvadratu. Ar ne? Prisimname, kad pakelta kvadratu tai yra pagrindas padaugintas iš savęs du kartus a minus b kart a minus b a kart a bus a kvadratu. Dabar minusą perrašau. A kart B bus A B. Dabar šį minusą perrašau, ar ne? Ir dabar, ką turiu daryti, turiu atidaryti didžiuosius skliaustus, kadangi minusas keis ženklus, kuriuos aš gausiu sudauginęs visą šią dalį. Taigi atidarau ženklus ir toliau savo dauginu. B kart A bus A, B minusą perrašau, B kart B bus B kvadratu. Taigi, atskliauskim pradžiai, A kvadratu minus A, B, minusas keičia ženklus, reiškia gaunu minus A, B ir minusas keičiasi, šis minusas keičiasi į pliusą, gaunu plus B kvadratu. Sutraukiu panašiuosius vienanarius, minus A, B ir minus A, B ir gaunu A kvadratu minus 2AB ir plus B kvadratu. Taigi, dar kartelį patogumo dėlį užrašysiu skirtumo kvadrato formulę, kurią mes gaume. A kvadratu minus 2AB plus B kvadratu. Ir dabar pasižiūrėkime, kuo skiriasi sumos kvadrato formulė ir skirtumo kvadrato formulė. Taigi, A kvadratu ir A kvadratu išlieka tas pats, ar ne? Buvo plus 2AB ir dabar čia yra minus 2AB. Taigi, matom, kad šitoje vietoje, kur buvo suma, ten buvo pliusas, kur buvo skirtumas, ten buvo minusas, ar ne? Ir dabar čia yra plus b kvadratu ir čia yra plus b kvadratu. Taigi pastebėsime, kad tik šita vieta pasikeitė. Tai labai svarbu, kad nepamirštumėte dvigubą abiejų narių sandaugą vienu atveju atimti, kitu pridėti. Kartais norisi atimti ir b kvadratą, bet dėja abiejose atvejuose jį reikia pridėti. Taigi eikime prie pavyzdžių. Pavyzdžiai bus tokie ir pradėkime nuo A. Sumos kvadrato formulę parašiau. Atsiprašau, skirtumo kvadrato formulę parašiau. Ir bandome ją taikyti. Taigi vietoj A šiuo atveju turime 2x, ar ne? Jį keliame kvadratu. Ir dabar pagal formulę minusą perrašom dvigubą abiejų narių sandaugą. Taigi 2 kart 2x vietoj B bus 5 kart 5. Dabar perrašau pliusą ir keliu savo b kvadratu. Vietoj b turiu penketą, todėl keliu jį kvadratu. 5 kvadratu lygu. Ir žiūriu, ką gaunu. 4x kvadratu minus 2 kart 2 kart 5, 20 kart x bus 20x ir pridedu 25. Štai ir gavau atsakymą pritaikęs skirtumo kvadrato formulę. Judėkim prie antro pavyzdžio. Jis yra štai toksai. Taigi, vėl
vietoj a turiu minus 3x ir jį keliu kvadratu. Taigi minus 3x pakelta kvadratu. Ką toliau darau? Toliau perrašau minusą pagal formulę ir dauginu abu narius iš savęs ir dar iš dvejeto. Taigi 2 kart vietoj a turiu minus 3x, vietoj b turiu x kvadratu. Pliusą perrašau pagal formulę ir dabar b keliu kvadratu. Taigi x kvadratu ir dar kartą pakeltą kvadratu. Ar ne? Ir žiūriu, ką gaunu. Taigi, minus 3x kvadratu bus 9x kvadratu, minus 2 kart minus 3x kart x kvadratu, sudauginęs štai šituos narius, gaučiau minus 6x kubu, bet minus ir dar minus 6x kubu, susidės 2 minusai, gausiu pliusą. Taigi, plius 6x kubu ir plius x ketvirtuoju. Štai, pritaikiau skirtumo kvadrato formulę ir gavau atsakymą, kai atimti yra du nariai, vienas iš kito. Taigi, linkiu sėkmės skirtumą kelti kvadratu ir išmokti linkiu skirtumo kvadrato formulę, nes jinai bus tikrai naudinga.